Galim pasidžiaugti nuveiktais darbais per 16 metus. Tai yra baigiamieji darbai mūsų projekto, apie kurį kalbam jau 5 metus. Padėkoti mūsų partneriams, mūsų Kauno akademinėms klinikoms už bendradarbiavimą įgyvendinant šitą projektą. Noriu palinkėti visiems kolegom, mūsų įstaigos darbuotojams, mūsų regiono gyventojams palinkėti sėkmingų šventų Kalėdų, ateinančių naujų metų. Ir tikėtis naujo bendradarbiavimo kitose projektuose ateinančiais metais.